dėliojam, medžiojam čia visus dalykus, šitą kybur vybur. Plius minus čia žodžiu, su trosais viskas ok, bėgiai ginėjasi, reiks ten aišku sureguliuoti galutinai. Greičio trosas čia irgi ateina, sudėjom viską žodžiu čia į kojines, kadangi prie išmetimo, plus čia dar eis išmetimas. Nes anksčiau tai čia nieko nebuvo ir apkepę tie visi laidai tokie, dar išgyvenę, tai žodžiu viskas kaip ir ok, tik tai kad sumovėm dabar, ypač su šitu nauju išmetimo koliku. Šilčiau gyvens negu prieš tai dar. Visai patenkintas aš kaip čia viskas pasidarė, čia žodžiu, nu, pynės tokios, bet nieko nepridarysi. Čia tiesiog turės viskas susitem dar aukščiau biškį, kad nesivilktų ir panašiai. Ir čia žodžiu, kito variantų nelabai yra, kaip čia padaryt tvarkingai. Tai pagal šito meto standartus, manau, čia yra ledas. Tai padar, reiks padaryt tą kickdown. Kažkaip tai svirtelę, kad veiktų. Nes čia, nu, reiškia, nieko šis nebuvo. Gyvenime aukštų sūkių jisai nematęs turbūt šitas variklis, bent jau šitam kybuliakai sudėtas. Čia dar kuro filtrą įmesti vietą, pajungti pompą. Išmetimą čia aišku reiks pamodinti, neatsimenu kaip jis ten ėjo pirmai, bet nu žodžiu, tiesiog kiek reikės tiek čia pamodinsim, sujungsim. Čia tas reduceris toksai, reiks pamatuoti dar štikro koks šių diametras, bet gal kažkas ir panašaus yra, tai nereiks tada perdarinėti čia tų išmetimų. Bet kitas dalykas, tai čia reikia tą rankinį visą mechanizmą suburt, nes čia originaliai jau buvę čia, matosi, nupjauta, nes čia yra perdarytas tas kronšteinas, biškiai išnešimas netiko kažkas čia tokio, nu kadangi variklis ne šitam kėbulio gimęs. Tai reiks vėl kažką tai privirint ir čia tą svirtis tai visas turim ten ir sakym. Tiesiog jo, reiks tas priburt ir tada plus minus tikiuosi turėtų susijungti tie rankinio trosai, kurie čia dabar tiesiog prie dugno prilipdyti. Mes trosus irgi naujus turim, tai šitus išmesim tiesiog, sudėsim naujus, aišku. Dar ten gale stabdžius, cilindriukus reiks pakeisti.
patirties. Beveik buvo kadre. Na kągi, Mustangėlis užsikūrė, viskas realiai puikiai dirba, jokių problemų nėra. Čia tik tais, kad iš pradžių buvau tą degimą labai vėlyvą padaręs ir galvojau, kad kažkas su karbu, su kuru. O pasirodo, kad tiesiog degimas žiauriai vėlyvas ir nenorėjo dirbti. Su varikliu kaip ir ok, žiūrėsim kaip šaltas kursus ten. Dėl to karbo dar čia yra, kad atidarytų čiauką. Tai jisai atsidaro realiai pats tik tai nuo temperatūros, kada čia pašyla, o čia dar turi pasijungti srovė. Tai, man atrodo, reikia nuo degimo čia pajungti tiesiog. Na ir dar liko padaryti kickdowną iš greičių dėžės. Tai jau galvoju, turiu vaizdą kaip padaryti, tai kad reiks padaryti. Ir sudėsim dar diskus čia į kitą pusę dar. Ratus jau turim, tada dar ostavkės užsisakėm ir špilkos ilgesnės. Už tai, kad su šitais stabdžiais, su šitų setupų gaunasi ratas labiau surindęs į vidų. Ir šitas ratas, kur yra 5 skylių, nes čia prieš tai 4 buvo, nu, kaip čia dar likė, jo etas yra. Nu, tiesiog labiau surindęs į vidų. Tai reikėjo rastavkės, kitų variantų nelabai yra, kitų ratų irgi nelabai yra. Nu, čia tiesiog nuo Toyotos pikniko pritaikyta 114,3, man atrodo, tarp skylių kažkas tokio. Tai šitą rastavkę šiek tiek reikėjo vidų dar ištekint, kad tiktų ant šito disko, o išorėje tinka kaip tik į tą ratlankį, žodžiu, centras skiriasi. Ir dabar viskas realiai tinka puikiai, tai dar reikėjo ir špilkos kitas sudėti, kadangi aišku buvo per trumpus, nes rastavkiai. Tai špilkų, aišku, tokių irgi diametrų nebuvo, kad tiktų į skylę, tai vos vos didesnės irgi paėmiau, padidinom skylę, susipresavo, viskas liuks. Tada kardano laukiu, dar turime atsiimti, kad pakeistų kryžmės. Ir galės jisai jau judėti. Tai dar aš greičių dėžės reiks dakvių tepalo, nes dabar kardanas išimtas, tai ten negaliu užpildyti normaliai, nes tiesiog ten jis įkiša per salniką, kardanas sandarina dėžę. Ai, dar reikės čia masės sutingyje normalų padaryti, nes čia kažkoks tiesiog pritaikytas yra su varščiuku, kur atsukia ir atsijungia. Viskas būtų gerai, jeigu veiktų normaliai, bet čia žiauriai įkaista, kai starterį suki. Žodžiu, gero nėra kontakto, šiaip čia toksai yra briedis, nežinau, mopedui. Tai kažkur bandysim surasti normalų išjungėją masės. Dar sakė savininkas, nori ant stenduko prasukti, kiek jis čia tų kilovačių turės. Žiauriai įdomu, aišku, apkatkę reiks padaryti. Dabar supiltas break-in tepalas, tai paprastai niekad aš nepilu ten tokių dalykų nedarau. Bet kadangi šitie seni amerikonai su velinėliais ten turi griežtą dalyką, kad prisitrinti jam reikia. Nu, ta prasme, yra šansų, kad ten sudils ir panašiai, bet prisitinant, jeigu ten kažkas negerai, ten ir šiaip juos reikia pilti tepalas, kur yra daug cinko. Žodžiu, tai paimim tą prisidirbimo tepalas specialus. Lietuvoje nelabai čia kur yra jo, bet nu, radau. At. Na ir tada variklinio tepalo irgi paimim, kuris irgi turi daug cinko, nes nu, čia būtent šitam varikliui, kad gyventų ilgą ir laimingą gyvenimą jisai.
Tai vyksta paskutiniai dalykai, paskutiniai darbeliai, modai ir dadarimai, galima sakyti. Čia, žodžiu, su to karbu, galima sakyti, šiek tiek kariauju, bet ne dėl to, kad čia su juo kažkas būtų blogai. Nu, iš esmės su juo blogai už tai, kad kažkas sugalvojo tiesiog nepajungti elektrininio šito čiauko ir nupjaut fast idle svirtelę, kad reiškia šaltam varikliui sukeltų apsukas biškiai. Tai tokios visokios problemėlės buvo, bet dabar tą svirtelę, žodžiu, privirinau tiesiog naują. Tai čia reikės pareguliuoti dar, kai šaltas variklis bus, kiek čia sukeltų tas apsukas. Tuo pačiu ir šitą čiauką. Atsidarydavo pilnai šitas čiaukas, bet labai ilgai laukti reikėdavo, senai jau ten yra pašilę viskas, o kadangi šita vieta, čia kur būtent tas termostatinis dalykas, tai jisai netaip greit pašyla, nes tiesiog turi perėti visur temperatūrą. Plius, jeigu turbūt važiuojant daugiau gazo nuspaudus, tai čia atvėstų ir prisidarytų, tai negerai, nes riebintų mišinį be reikalų ir srautą mažintų. Tai žodžiu, dabar viską pajungim. Čia tiesiog nuo degimo pliusas minusas pasiduoda ir pasišildo. Čia taip pat padariau papildomą oro padavimą, nes kažkas su karbu negerai ar nežinau. Nu, esmė, kad pagal tą aplikaciją gaunasi, kad gan nemažai reikia atsukti šitą apsukų reguliavimo varščiuką, kad apsukus būtų aukštesnis, kad variklis, nu, reiškia, pasiektų tas apsukus. Ir gaunasi, kad tam tikrų metų jau, kai praveriam tuos droselius, laisvos eigos mišinio reguliavimas jau gaunasi neveiksmingas, nes tiesiog ten, nu, tas oras neina per tuos portus, taip ir tas neefektyviai reguliuojasi. Principe dar vieną ar du kartus reiks pilnai atvėsinus užkurti, pasižiūrėti, kaip tenka su tom apsukom ir mišiniais, bet jau dabar ta stadija, kai viskas plus minus veikia. Nes tiesiog būdavo, tai šalta užkuri nedirba, reikia prilaikyti gazą, tai jungi bėgi užgestą, tai važiuojant tiesiog ant bėgio obiškis plus ten netleidė ir užgestą, nu visokio tokio. Dalykai, kuriuos kažkaip tai būtų malonu išgaudyti, kad nereiktų ten laukti, kol pašyla pilnai ir, nu, tipo, komforto dalykėliai, kurie realiai viskas ant karbo yra, nu, tiksliau turėjo būt, bet kažkaip pašalinta daug čia kas ir. Taip pat, aišku, galima išdegimo dar pakeltas apsukas, kad, nu, jeigu žiūrint apie tos droselius kalbant, bet išdegimo gaunasi, kad pas degimas pasiankstina, čia suspaudimo laipsnis yra biški didesnis, tai geriau nereikia baisiai ankstyvo to degimo, saugiau žodžiu, tai vėlgi iš to negalim pakelt, tai tiesiog tas gausi, manau, modas. Taigi tiesos momentas, ar čia viskas dabar veiks puikiai. Čia po visų modų apreguliavęs, tik tai dar pilnai šalto nebuvo kūręs. Ir čia matom pagal čiauką, kad yra tiesiog užgesinta paskutinį kartą ant karšto variklio ir jis yra neužsidaręs, nes dabar šaltas visiškai ir likęs praviras už tai, kad fast idle šitą svirtelį dar turi kontaktą su šitu varščiuku. Čia kur aš privirinau svirtelę, kur buvo nupjauta jinai ir jinai susijungia su droseliais. Tai iš esmės praveria droselius, šitas varščiukas kontaktuoja su fast idle svirtele. Ir čia šiek tiek dar kontaktuoja, tai visgi nepilnai buvo pašilęs variklis, kai išgesinau. Bet esmė, kad, nu, apšilęs. Ir visada šitus senus dalykus prieš kuriant reikia pagazuot. Nu, tas pagazuot, žodžiu, vieną kartą gazą nuspausti. Ir tik tai vieną geriausią, ta prasme, jeigu viskas gerai, ten priklauso, aišku, kaip kas. Bet čia net ir be gazų jisai šiaip užsikurtų. Bet būtų apsukos per žemos, nes nepasistato, ta prasme, tas visas reikalas ir čiaukas ir fast idle svirtelį į tą vietą pagal temperatūrą esamą variklio. Ir kad pasistatytų, reikia tiesiog gazą, pupt, vieną kartą prieš kuriant. Ir tuo pačiu dar įsišvirkščia benzo į karbą ir tas initial, nu, tiesiog gauna kūrų daugiau. Kadangi ypač šaltam kūrimui, tai biškai reikia to kūrų. O tą fast idle svirtelę, tai tiesiog valdo šitą išilgai einantį svirtelį, kuri yra sujungta su termostato ten dalykų, žodžiu. Tai tas svirtelį valdo ir fast idle, tą svirtelę kitą, ir čiauką ant tos pačios yra pajungta. Taip pat dar turime čia kitam galetam prie fast idle ir kitą dar svirtelę, kurios čia nesimato, kuri yra atsakinga tam, kad neleistų arba leistų atsidaryti sekundarį šitai sekcijai, kur reiškia antriniai droseliai, kurie įleidžia papildomai oro, nu ir aišku, kuro atitinkamai.
Tik kol šaltas variklis jų neleidžia atidaryti, nes tiesiog užkerta, irgi svietelį, kuri užkerta kelią atsidaryti, tiesiog neleidžia. Tik kol šaltas variklis tiesiog gaunasi kaip, nežinau, ribotuvas savotiškas. O po kelių minučių padirbus čia, kaip pašyla tas termostatas, kadangi jisai dar šildomas, tai tiesiog atsidaro ir čiaukas, atrakina mum secondary sklendės, tas drostelis, ir išsijungia fast idle. Svirtelį tiesiog fast idle nueina į tą vietą, kad varščiukas kabotų tiesiog čia tam tarpelyje, o ne remtųsi, kaip dabar remiasi pats galiukas. Dabar kaip duosim gazo, tiesiog tą pergazojimą padarysiu prieš kūrimą, tai čia atsistos tas varščiukas praktiškai pačiam viršui, nu tiesiog matysit, kaip nukris ir kartu šitas čiaukas užsidarys. Tai tiesiog čia vos popt, užsidarė, išvirkštai benzo, čiaukas užsidarė beveik pilnai, nu kadangi čia aišku nėra žieminis klimatas ir panašiai, ir plus dar ten yra pasireguliuota, kad biškį mažiau uždarytų prie tam tikros temperatūros, pastebėjau, kad bent jau jisai nori mažiau kuro biškį negu. Tai čia, nu jo, tai užsidarė jisai irgi nepilnai, reiškia pasigazuos ne tiek daug, nu dabar mes gali dar daugiau pasigazuoti, jeigu būtų dar šaltesnis klimatas variklis, arba aš pareguliuočiau, kad jisai dar daugiau viską uždarytų, bet reiškia, va taip kaip yra dabar, jeigu viskas gerai, tai tada ir gerai, man svarbiausia, kad užsikurtų realiai, kad dirbtų tvarkingai. Jeigu mišinys negeras, tai tiesiog būtent šitą reikia sukiot ir čia kiek čiauką daro, reguliuoja ir aišku ir apsukas tuo pačiu kelią leidžia, bet čiaukas tai tiesiog kuo jis uždaras daugiau, tuo daugiau kuro paduoda, bet mažiau oro. Tai principai ir gaunasi, kad kol šaltas variklis ant kiek pariebina mišinį. Žodžiu, žiūrim, kas čia gaunasi. Principai aš užkuriu, jeigu užsikuria viskas kaip ir ok, tada iš karto jungt bėgį. Laikau stabdį, biškį gazo, sukeliu apsukas ir tada paleidžiu ir žiūriu, ar užgesta ar ne, ar prigesta ten stipriai ar ne. Nes pirmai būdavo kol šaltas, na, aišku, nebuvo ten net to fast idle svirtelis nupjautinai. Tai užgesdavo tiesiog, nes per žemus apsukos. Kadangi pagazau, tai jau neliečiu, čia kuo daugiau prigazuosi, daugiau pripils benzo ir tuo sunkiau gali užsikurti, nes tiesiog yra per liesą, kad užsikurtų, tai reik pasukti. Ir yra per riebų, kad užsikurtų, tai irgi reikia pasukti viską nudžiovinti arba šis užpili žvakės ir tada suki žvakės. Žodžiu, su karbais tokia situacija, tu turi prisitaikyti prie jo. Ledas.